Labą dieną, ko galėčiau padėti? Gal galėčiau gauti šių vaistų, gydytojas išrašė jiems receptą. Taip, minutėlė, tuoj surasiu. Štai, prašau. Gal dar ko nors pageidautumėte? Taip, norėčiau įsigyti tvarščių ir dezinfekavimo skysčių. Kokio tvarščio norėsite, sterilaus ar ne? Sterilaus. Ar norėsite sterilių servetėlių ar binto? Net nežinau, gal geriau servetėlių bus patogiau naudoti. Turime jų įvairaus dydžio. Sakykite, kokiu jums reikėtų? Gal duokite po 5 kiekvieno. Štai, prašau. Labai ačiū, jie tikrai bus tinkami. Jos tikrai labai geros. Sakykite, ar dar ko nors norėtumėte? Taip, norėčiau ko nors nuo gerklės skausmo. Ko labiau norėtumėt, ar geriamos arbatos, ar čiulpiamų pastilių? Net nežinau, kas būtų geriau, vaistus naudosiu ne tik aš, bet ir mano sesuo. Gal geriau pastilių? Kokia amžiaus jūsų sesuo? Jei 6 metai. Na, tokiu atveju siūlyčiau pastilių, jų turime įvairaus skonio. Jos skanios, todėl ji tikrai pastilės norės vartoti. O jums pasiūlyčiau arbatėlės. Ji nuramins gerklės perštėjimą, bet to raminančiai veikia. Gerai, ačiū. Pastilės vartokite 3 kartus per dieną. Supratau, ačiū jums. Ar viskas? Taip, viskas. Sakykite, kiek visa tai kainuos? 36 litai 80 centų. Ar turėsite gražos iš 50, nes smulkiau neturiu? Taip, žinoma. Tuomet prašau. Štai jūsų graža, geros dienos ir sveikite.